ar nesi skolingas privalomojo sveikatos draudimo įmokų? Savarankiškai draustis privalomojo sveikatos draudimu privalai, jei niekur nedirbi, nesimoka ir nesi registruotas užimtumo tarnyboje, užsiimi savarankišką veiklą, išėjai neapmokamų atostogų ilgiau nei mėnesį, nesidraustas valstybės lėšomis, išvyka iš Lietuvos ir nedeklaravai išvažiavimo. Nesumokėjus už privalomąjį sveikatos draudimą, kaupsi skola, o prireikus medicinos pagalbos už ją turėsi sumokėti pats. Pasitikrinti, ar nesiskolingas PSD įmokų gali sodros internetinėje svetainėje.